Nūdienoje vedybinės sutartys tai yra įrankis, kaip oriai išsiskirti. Kaltė dėl santuokos iširimo, turto padalijimui įtakos neturi. Mhm. Taškas. Visos pajamos yra bendros. Vienas sutuoktinis gali uždirbti 1000 eurų, tas gali uždirbti 20 tūkstančių eurų. Mm-hmm. Jie tas pajamos gauna bendrai. Žinok, kai aš pasakiau, kad varau pietų su skyrybų advokatu, mano žmona irgi tai palaka. Nes pas sutuoktinius kaip yra? Yra ne tik lygios teisės, bet lygios ir pareigos. Yep. Ir jeigu tavo sutuoktinis ir sutuoktinė paėmė paskolą vakar, mm-hmm. tai antstolis pas tave gali ateiti į to 10% mano klientų. Viso labo yra sudarę iki vedybinę ar pavedybinę sutartį. Kaip brangu yra išsiskirti? Esminis dalykas skyrybų kaip priežastis yra komunikacijos toka. Žmonės pernelyg mažai kalbasi. Kaip dažnai būna, kad santykiuose pradedama apie pinigus kalbėti gerokai po laiko? Bendrai skyrybų procentas dėl finansų pykčių yra milžiniškas. O jei galėtų būti kitaip? O jei skyrybų advokatai galėtų padėti ne bloguose scenarijuose, bet iš tiesų sąmoningai apsaugant antrą pusę nuo per didelių rizikų? Čia prasideda įdomi diskusija ir šiandien svečiuose turėjau Dainių Židanavičių. Vertinga paklausyti visiems, kas jau esate poroje arba planuojate joje būti. Gero klausimo. Sveiki visi. Atkeliavom į podcastą. Dainius atkeliavo, kuris yra užkietėjęs investuotojas plus skyrybų advokatas ir aš galvojau, kodėl nepabendravus šitą temą? Dažniausiai visi galvoja, kad čia yra blogiausia tema, žinai, tik tai blogiausių scenarijų reikia tvarkytis, o iš tiesų yra ir tų gerų saugiklių, kuriuos reikėtų žinoti ir poroje valdant, sakykime, žymesnį kapitalą. Tai kadangi mes laiks nuo laiko susitinkam per pietus, taip sakant, produktyviai pabendrauti, galvau, pasikviesiu į podcastą, pabendrausim išsamiau, tai ačiū, kad taip greitai sutikai pabendrauti bendrai podcast'e tokiu formatu. Emili, tai ačiū labai už kvietimą iš tikrųjų ir tikiuosi, kad mūsų šiandieninė diskusija, žinai, jinai atsakysi tam tikrus klausimus ir tikrai praktinės naudos mūsų žiūrovom tikrai leis išsinešti iš to. Yeah. Tikrai, aš atsimenu, kad tu buvai paminėjęs, kad kai kurios tavo video, nes irgi turi, kai turinį, bijo žmonės palaikinti ir pažiūrėti, nes galvoja, o kas, jeigu kas nors pamatys, kad palaikins ir, taip sakant, kad žiūri tokią tematiką. Taip, tai aš esu iš tikrųjų iš tų nedaugelio turbūt sričių atstovas, su kurio draugystė turbūt yra pavojinga kažkiek yeah. tais, ar ne, ir jo labiau tam tikri palaikinimai Instagram'e ar Facebook'e, yeah, yeah. jie kažkiek gali būti pavojingi, jeigu kita pusė pamatys. Čia taip galim pajaukauti, iš tikrųjų. Tai žinok, kai aš pasakiau, kad varau pietų su skyrybų advokatu, mano žmona irgi tai palaka. Pirma mintis buvo aiškia, ne? Jo, tai pala, apie ką čia, na, sakau, į podcastą noriu pakviesti ir šiaip pabendrauti. Ir investuotojai, žinai, sako, jo, normaliai. Nu ir tada kelis kartus, taip sakant, kai ofisas kitoje gatvės pusėje, visai smagu laiks nuo laiko pabendrauti ir apie investicijas. Gerai, aš turim nuo tokių pačių bazinių žinių pradėti visoje. Kurioje stadijoje dažniausiai tenka pabendrauti su klientais? Tiesą sakant, į mane kreipiasi jau klientai jau toje stadijoje, kada jau jie ruošiasi skyrybų bylai, arba mm-hmm. kuomet jau turi skyrybų bylą teisme. Taigi, taip tariant, na, skyrybų advokato kontoros durų atidarymas, mm-hmm. na, tai jau yra paskutinis žingsnis, nes jau šalys iki tol būna padariusios sprendimą skirtis. Ja. Ir jeigu dar, sakykime, na, pas porų specialistus jos eina dar dvejodamos galbūt, ar mm-hmm. čia pavyks išsaugoti šeimą ar ne, tai dažniausiai jau atidarymas durų į mano kontorą yra paskutinis žingsnis. Paskutinis sprendimas. Ir taip, aš kiekvienu atveju turbūt galiu pasakyti, jog kiekvieno kliento pasiteirauju, žinai, ar tai yra paskutinis jo apsisprendimas, jau, ar tikrai nėra galimybės išsaugoti šeimą ir taip toliau. Bet galiu pasakyti, kad tikrai retai, kada tą dalyką pavyksta padaryti, sakykime, na, toj stadijoje, jau kada jau kreipiamas į skyrybų advokatą. O būna situacijų, kad ateina anksčiau? Man, pavyzdžiui, aš atsimenu, kad mes su tavim bendravom, kad yra galimybė, sakykime, sumažinti rizikas, jeigu vienas iš šeimos žmogus, ir, sakykime, santykiai tęstini, yra situacijų, kai galima apsaugoti turtą ir apsaugoti savo antrą pusę nuo tam tikrų, sakykime, specifinių įsipareigojimų. Tai, Emilija, yra kategorija klientų, kurie kreipiasi prevenciškai, kaip aš sakau. Mm-hmm. Kaip dalintųsi turtas? Mm-hmm. Kaip spręstųsi vaikus liečiantys klausimai? Yeah. Kokius veiksmus galbūt reikėtų atlikti tam, kad pasiruošti skyrybų procesui? Yeah. Tai yra iš tikrųjų kategorija klientų, kurie nėra dar, kaip aš sakau, prie skyrybų slenkščio, bet iš esmės egzistuoja tam tikra rizika, kurią jie įžvelgia, ar ne, yeah. kad potencialiai metų, dviejų, trijų metų eigoje gali potencialiai atsirasti skyrybų byla. Ir tam, kad maždaug bent jau žinoti, kas laukia, galimai pasiruošti, tokiu atveju taip yra kategorija klientų, kurie kreipiasi konsultacijai būtent, kad sužinoti, kokios yra teisės, kokios yra rizikos, kokie yra šansai galbūt, ta prasme, jų situacijų. O prieš vedybinės sutartis šitoje vietoje? Su vedybinėms sutartim, tai, žinai, mūsų valstybėje tai yra toks dalykas, kad daug kas tai laiko įžeidimu,
daug kas tai laiko spjūvių veidų, daug kas tai laiko nepagarba kitam, bet nūdienoje vedybinės sutartys tai yra įrankis, kaip oriai išsiskirti. Mhm. Ir dėl vienos paprastos priežasties. Galbūt iki vedybinė ar povedybinė sutartis negarantuos 10 ar 100 tūkstančių, mhm. bet kaina garantuos, kad žmogus apsisaugos nuo 10 ar 100 tūkstančių siekiančių kito sutuoktinio skolų. Mhm. Nes pas sutuoktinius kaip yra? Yra ne tik lygios teisės, bet lygios ir pareigos. Yep. Lygios ir atsakomybės. Ir jeigu tavo sutuoktinis ar sutuoktinė paėmė paskolą vakar, mhm. tai antstolis pas tave gali ateiti rytoj. Yep. Ir vat šioje vietoje daugelis galvoja, kad liktai iki vedybinė ar povedybinė sutartis, tai liktai yra kažkoks tai įrankis tam, kad apgauti, tam, kad liktai gauti daugiau turto, tam, kad liktai čia kažkokius tai turėti principinius savo interesų patenkinimus, mhm. tačiau esmė ta, kad tai yra puikus įrankis, kaip apsaugoti šeimos turtą, mhm. kaip apsaugoti šeimą nuo krizių galbūt. Mhm. Ir eilė yra atvejų, sakykime, na, yra tikrai daug, kaip aš sakau, muštų žmonių 2000 metų krizės, 2007-2008 metų krizės, kuomet liktai iki tol buvo viskas labai labai fain ir viskas buvo labai labai gerai. Tačiau susidūrę su krizėmis, jie pamatė, kad žinai, ką, turto nepakanka įmonės, yep. o štai direktoriai yra laidavę, pasirodo, už įmonės yep. atsakomybės. Ir štai va tada mes turim situacijas, kuomet išieškojimai nukreipiami į šeimos namus, į sąskaitas piniginės ir taip toliau ir panašiai. Paininkim šitą vietą, nes aš atsimenu, kai aš diskutau su jim, man ta prieš vedybinė sutartis atrodo logiškas sprendimas tam tikrai situacijom. Kai ateina žmogus, sakykime, per vidurį tą procesą, žinai, pasitikrint, kas atrodytų ten už 2-3 metų taip, kaip scenarius, taip. Man atrodo, žinai, jeigu pradėjai galvoti apie tai, tikėtina, kad anksčiau ar vėliau tu irgi daisi iki to etapo, tai irgi toks pasibandymas. Bet žmonės, kurie, sakykime, aktyviai galvoja vat, prisimti didesnių įsipareigomų, prisimti didesnių rizikų esant šeimoje ir norint apsaugoti antrą pusę. Ten paimkim kokį nors scenarijų, sakykime, nu, tiesiog aš visą laiką mėgstu per asmeninį pavyzdį, neturiu tokių dalykų, bet tiesiog paimkim tą ideologiją. Sakykime, aš turiu kažkokią labai rizikingą verslo idėją ir man reikia didelio kapitalo, už kurį aš, sakykime, laiduosiu pats asmeniškai. Ir šioje vietoje aš noriu apsaugoti savo antrą pusę, kad jeigu kažkas nepaeis ir kažkas man, sakykime, nepasiseks su tuo projektu, nes aš vertinu, kad tai yra vis dėlto aukštos rizikos projektas. Taip. Žinoma, tikiuosi, kad pasiseks, bet vis dėlto prisiemu rizikas kaip kiekvienas investuotojas. Kaip atrodo tas procesas, kad aš, sakykime, atskiriu tas rizikas ir neleidžiu būtent antrai pusėj, sakykime, potencialiai kentėti šitoje vietoje? Tai sprendimo būdas iš esmės yra pagrindinis, tai yra povedybinė sutartis. Mhm. Jeigu žmonės jau yra santuokoje, gali sudaryti bet kuriuo metu povedybinę sutartį. Jeigu iki vedybinė sudaroma iki santuokos, tai povedybinė po santuokos. Tai kas tokiu atveju vyksta? Vat štai jeigu tu sugalvoji kažkokį tai rizikingą verslą, rizikingą veiklą, ar ne, reikia skolintis pinigų kapitalui, kaip tu ir sakai, tai iš esmės sprendimo būdas yra vienas, kad jūs tuo metu vykstate pas notarą, pasirašote povedybinę sutartį ir tuo pat pasirašot tuo pačiu ir turto pasidalymo sutartį. Turto, kurį užgyvenot iki to momento santuokoje. Ir viskas. Ir nuo to momento, kada jūs pasirašot tą povedybinę sutartį ir turto padalymo sutartį, jūs su žmona esate visiškai atskiros respublikos. Tai yra turtas, kuris yra žmonos vardu, pajamos, kurios yra žmonos vardu, bus tik tai jos ir visa tai, ką jinai uždirbs vėliau, bus tik tai jos. Lygiai taip pat ir tavo. Turtas, kurį vėliau uždirbsi, kapitalas, kurį sukursi, rizikos, kurias prisijimsi, tai bus tik tai tavo asmeninė nuosavybė ir niekas tokiu atveju su tuoktinės duris nepasibels, jeigu kartais projektas nepasiseks. Kai mano geras sprendimas, ar taip sakant, yra žmonių, kurie apgalvoja šitą vietą ir padaro, ar daug labai, kas, labai mažas daug skaitis? Daug kas tokius sprendimus daro ir aš iš tikrųjų sulaukiu šiai dienai labai nemažo turbūt klientų tam tikro rato kreipimosi, kuomet vat štai tokios situacijos ir iškyla, ar ne, kada vat štai liktai yra kažkokia tai įmonė, atsiranda siekiai bendrų akcininkų sprendimų galbūt plėsti veiklą, prisimti didelės rizikas, galbūt esminė sąlyga kitos pusės yra laidavimas savo turtų ir taip toliau ir panašiai. Ir va štai tada tam, kad na, galbūt apsaugoti šeimą nuo tam tikrų rizikų, yra priimami sprendimai atsidalinti turtą tą dieną santuokos metu ir pasirašyti povedybinę sutartį su visiško atskirumo režimu. Tai dėl to, kaip aš sakau, nors sandorį tvirtina formaliai notaras, bet na, tarp notaro ir advokato vyksta bendradarbiavimas tam, kad vėlgi išsiaiškinti konkrečiai, ko klientui reikia, sudėlioti visas sąlygas tiek padalymo sutartį, tiek povedybiniai ir pritaikyti jas labai konkrečiai kliento atveju. Ir va štai tada tam, kad visa tai galiotų į priekį ir galiotų be kažkokio tai galvos skausmo ar kažkokių tai bemiegių naktų. Man tai labai logiškas sprendimas.
Paimkim visiek tą pradinį variantą, nes daugelis, aš spėjau, klientų pas tave atkeliauja vat, būtent skirybų procese. Neturėdami povedybinės sutarties. Neturinti sutarčių, taip sakant. Kai dažniausiai tikriausiai vis tiek būna klausimai, o kaip atrodo procesas, ko tikėtis iš jo. Gali truputį pasidalinti tuo, vat, žmogus, sakėme, standartinę situaciją, bet kas tas vat, pirmi dalykai, kuriuos aptari? Kaip reikėtų vertinti tą situaciją? Ar čia, žinai, dalybos, pam-pam, ar čia teisinga vertinti, neteisinga? Žinai, kiekvieno kliento situacija yra individuali. Mhm. Iš tikrųjų, jam besikreipiant, yra užduodami tam tikri klausimai jau pritaikant jo individualiai situaciją. Ar ne? Bet formaliai, ką reikėtų šią dieną kiekvienam žmogui žinoti, ar ne? Tai yra, kad faktiškai kelių rūšių procesas. Tai yra procesas bendrų sutikimų, santuokos nutraukimas ir procesas ginčo tvarka. Tai bendrų sutikimų mes jau suprantam, ar ne? Kad jie dėl visko šalys susitarė, tai yra, kad skirsis, kaip spręsis vaikų klausimus, išlaikymas, gyvenamoji vieta, bendravimo tvarka, kaip dalinsis turtą, 50-50, kaip tu sakai, standartiniu atveju, kas lyg tai yra pagrindinė taisyklė, ar kažkokiam tai kitokiam dalim, ir atitinkamai, kaip dalinsis įsipareigojimus, bei kiti klausimai aptariami. Jeigu nepavyksta žmonėm to sutarti, tai iš esmės laukia tokiu atveju tada privalomoji mediacija, kaip procesas, viens laiptelis iki skyrybų proceso teisme, ir jau tuomet procesas teisme, ginčo tvarka. Ir jeigu mes bendrų sutikimų turim omeny procesą maždaug dviejų mėnesių trukmės, tai ginčo atveju procesas skyrybų jau trunka nuo vienerių metų ir daugiau. Nuo tai reiškia gali būti ir du, ir trys metai, ir su kai kuriais klientais tenka man draugauti ir penkerius metus. Wow. Taip. Nu gerai, vis tiek labai individualios situacijos ir suprantu, kad negali sakyti, žinai, bet tikrai visiems tik taip. Bet jeigu reiktų vertinti, sakykime, nes bendrų sutarimų atrodo viskas lyginamai paprasta, žinai. Nu, kiek gali būti paprasta, vis tiek situacija gan specifinė. Bet ginčo atveju atsiranda daug kabliukų ir daug akcentų. Kaip brangu yra išsiskirti, jeigu mes, sakykime, nesusitarėm tarpusavyje teisingai šioje vietoje? Kiek žmonės galbūt turėtų įsivertinti šitą vietą irgi? Va, tai itin svarbu yra, kaip aš sakau, ta pati pirminė konsultacija, ne, kurios metu su klientu ir įsivertinam galimybės, šansus jo situacijoje, kokiu geriausia keliu eiti. Visais atvejais bendrų sutikimų procesas yra pats geriausias. Pats pigiausias, pats greičiausias ir taip toliau. Ir jeigu kažkuri šalis neturi kažkokių tai vienokių ar kitokių principų, nusistatymų iš anksto ir taip toliau, kad liktai, va štai nepaisant to, kad galbūt egzistuoja pagrindai, kad kitam priklausyti turėtų turto daugiau, aš vis tiek reikalausiu pusės. Jeigu nėra štai tokių nusistatymų, tokiu atveju labai didelį šansą šalims susitarti. Jeigu abi dvi šalys sąmoningai priima situaciją. Šis sąmoningai didelis žodis. Taip, sąmoningai čia yra esminis žodis šitam sakinį ir tokiu atveju šansai įsiskirti yra. Taikiai, bendrų sutikimų. Ir tik jeigu tokiu atveju, na, kažkuri tai šalis siekia daugiau, kita pusė nesutinka, labai dažnai yra išsiskirimai pozicijų dėl vaikų. Ypatingai dabar populiarus bendra tėvystės modelis. Okay. Tai yra, kada tėvystė, tėvas ir mama dalinasi per pusę. Ir vaiko priežiūra, ir išlaikymo klausimais, ir taip toliau. Ir vat šioj daly tai gali tapti ypatingai brangus procesas, jeigu šalis nesusitaria, eina į procesą ginčo tvarka, įrodinėja savo reikalavimai, procesas, posėdžiai, įrodinėjimo pareigos realizavimas, kiekvienas juk turi įrodyti savo. Juk nieks netikės tavo žodžiu, ar ne, kad vat, štai, ką tu pasakysi, tu turi visą tai pagrįsti. Na, čia spėjau įvairiausių situacijų. Ir tokiu atveju tos sumos iš tikrųjų, na, neretai perkopė ir 10 000 eurų ir taip toliau. Vien, sakykime, advokato išlaidos. Ginčo tvarka, aš kalbu, tuo tarpu, kai na, bendrų sutikimų skiriantis laisvai faktiškai galima įtilpti ir į 1 000 eurų ir panašiai. Tai va, tai tas kainuoja, tik aišku, vėlgi mes turim omeny tai, kad na, principas skirybų bylo ginčo tvarka yra pralaimėjęs moka. Tai reiškia, tas šalis, kuri pralaimė bylą, tai jinai padengia ne tik tai savo išlaidas, bet ir kitos pusės. Tai va štai čia reikia labai labai gerai su advokatu pasverti, kiek verta yra eiti į procesą, kokie yra šansai pasiekti vienokius ar kitokius reikalavimus. Kitaip tariant, joks advokatas save gerbiantis, jisai negarantuos rezultato klientui, bet sėkmės galimybės mes prognozuot galim. Tai kitaip tariant, kad tavo situacija yra vat štai tikėtina vienoks ar kitoks scenarius, žinant teismų praktiką, ar ne? Tai žinant vat panašias situacijas, kaip paprastai tai išsisprendžia. Tai vat yra labai labai svarbu, na,
Tinkamai būti pakonsultuotam ir nukreiptam pirminėje stadijoje. Aš jeigu ką Dainius kontaktus paliksiu apačioj, labai gražų puslapį turi, visas formas užsipildyti. Neskatinu, bet tiesiog pabendravimu. Tarp kitko labai stengiasi, kaip sakant, mano marketingo žmonės gerai su tinklapiu, kaip sakant, šitoje vietoje, tai rezultatas net ir man patiko. Yeah. Tai va, tai tikiuosi, kad ir mūsų žiūrovai įvertins. Ja. Pailinkim truputį tą vietą su nekilnojimu turtu, nes dažnas toks atvejis, kad, sakykime, nebūtinai aiškus scenarijus. Paimkim, kad gyvenama vieta abiejų žmonių, sakykime, nežinau, su kuo tenka dažniausiai susidurti, kaip ta situacija atrodo, bet ar vaikai yra, ar vaikų nėra, bet sakykime, ta situacija, kad ten gyvenam ir tas butas buvo ten, ar namas nupirktas N metų prieš, ir, sakykime, skyrybos atsirado. Kaip turtas dalinasi? Ar išperka, ar turim parduoti privalomai? Kaip šitos vietos? Tai dažna situacija yra, kada, pavyzdžiui, kad ir santuokos metu turto neįgyja žmonės, bet gyvena tiesiog vieno iš sutuoktinių turte, ar ne? Bute ar name. Net nepriklausomai to su vaikais ar be vaikų. Ir va štai čia esminis klausimas skyrybų metu būna, ar asmeninis kito sutuoktinio turtas buvo pagerintas iš esmės santuokos metu, ar nebuvo. Ir va štai čia yra faktiškai lūžio taškas prasideda tada, kada yra paaiškėję, jog santuokos metu tas vat, sutuoktinio būtas ar namas, įgytas iki santuokos, buvo iš esmės pagerintas. Kapitaliai renovuotas ar kapitaliai suremontuotas bendrom lėšom santuokos metu. Ir va štai tada yra galimybės pripažinti šitą turtą bendru. Bendra jungtinė nuosavybė ir jį dalinti. Tuo tarpu vien tik tai gyvenimas kaip o toks, sutuoktinio būte, kuris yra įgytas iki santuokos, negerinant jo santuokos metu, neinvestuojant į remontą, renovaciją ir taip toliau ir panašiai, jis savaime nuosavybės nekuria. Ir tas turtas jisai lieka, kaip sakyt, tam sutuoktiniui, kurio ir buvo įgytas iki santuokos. Tai va, tai čia esminis dalykas, tai yra pagerinimas buvo esminis ar ne. Paminėjai truputį tas priešvedybinės arba po vedybinės sutartis. Kaip dažnai tenka susidurti? Vis tiek didžioji dalis spėjo klientų, sakė, kad ateina jau, sakykime, sprendime, kad reikia išsiskirti. Kaip populiaru arba nepopuliaru yra turėti tokio tipo sutartis? Tos sutartys iš principo jų sudarimas, kiek man tenka bendrauti ir su notarais, ir su kitais specialistais, daugėja. Metai iš metų vis daugėja sudaromų sutarčių po vedybinių ar iki vedybinių, tai tendencija yra augimo. Dabar kokia dalis klientų, aš galiu kalbėti tik tai apie savo patirtį, ne kaip skyrybų advokato dėl pas mane ateinančių klientų, tai galėčiau pasakyti, kad nedidelė dalis turi sudarytas iki vedybinės ar po vedybinės sutartys. Aš manau, kad 10% mano klientų viso labo yra sudarę iki vedybinę ar po vedybinę sutartį. Ir ateina su jie būtent tikslu išsiskirti. Kaip manai, reikėtų turtą, kaip čia, potencialiai skirstyti, kol dar esi gerose santykiuose, ar vos ne, paliekam, kaip bus, tai bus? Tai yra kiekvieno šeimos sprendimas, iš esmės, ir tokio sprendimo priėmimas. Vėlgi, čia jau eina kalba apie kažkokį tai ruošimas į skirybom ir taip toliau. Iš tavo klausimo potekste, lyg tai tokia eina ar ne. Tai, na, vėlgi, čia aš manau, esminis yra momentas, ar šalys sutarė dėl to, kad reikalinga iki vedybinės sutartis, ar nereikalinga iki vedybinės sutartis ar po vedybinė. Skirstimasis turto dar iki skirybų, kad lyg tai čia tavo, čia mano ir taip toliau ir panašiai, kartais tas vyksta, netgi būnant santykiuose ir taip toliau ir panašiai, bet nepriklausomai nuo to, kaip ten šalys būtų pasiskirstę tą turtą žodžiu, ar ten kažkaip tai apsitarę žodžiu, kaip lyg tai čia aš pretenzijų atsisakau, niekada nepretenduosiu, na tai formaliai žiūrint nieko nereiškia. Aš šitą vietą čia tikriausiai pabrėšiu, nes man atrodo, kad labai toks logiškas variantas iš finansinės pusės. Man visą laiką skaičiais dažnai dėliojasi, tai realistiškai, jeigu mes paimam, kad draugiškai išsiskirti kainuoja 10 kartų arba daugiau pigiau ir laikotarpiu mažiau. Šitoje vietoje pasidarius paprasčiausią sutartį ir pasakius, kad žiūrėk, 50-50 ir štai koks scenarijus tai atrodo, jeigu kas nors bus blogai. Nes statistika rodo, taip sakant, gan žiaurius skaičius, kiek apskritai skirybų vyksta bendrai paėmus. Tai atrodo toks logiškas finansinis sprendimas ateičiai just in case. Ir vėl, kai kurie aš suprantu, kad žiūri tai kaip spjūvis į veidą, taip sakant, tai ką tu čia jau planuoji, žinai, skirybas ir taip toliau. Aš taip, ne, bet man atrodo, jeigu mes negalim atvirai kalbėti apie tai, tai čia irgi toks galbūt kabliukas. Tai va, žinai, tiesą sakant, visi galvoja, kad turbūt esminė priežastis yra
skirybų, pavyzdžiui, ne, mhm, charakterių nesuderinamumas ar kiti dalykai. Bet tiesą sakant, aš per savo ilgametę, jau 14 metų patirtį kaip skirybų advokatas, galiu pasakyti, kad esminis dalykas skirybų kaip priežastis yra komunikacijos stoka. Žmonės per nelik mažai kalbasi. Tiesiog nebendrauja turbūt. Jie faktiškai turbūt daugiau dėmesio skiria prieš vedybas, rinkdamiesi vestuvinį tortą, negu aptardami tokius klausimus, kaip mes auklėsim vaikus ir ar apskritai jų turėsim. Mhm. Kiek kartų bus per savaitę, ar per mėnesį, ar per dieną sekso, kokią religiją išpažins vaikas. Mhm. Biudžetas bus bendras ar atskiras. Mes kartu indus plausim, ar ne? Kaip mes buityje tvarkysimės. Mhm. Tokių paprastų iš esmės dalykų žmonės neaptardami iki santokos jau užprogramuoja realiai skirybas. Labai dažnai. Ir šioje vietoje charakteriai gali būti kraštutinai, kolosaliai nesuderinami. Bet jeigu žmonės kalbėjosi iki santokos ir tą komunikaciją turėjo pakankamą, šansas prieiti prie skirybų slenkščio mažėja. Ir atvirkščiai. Mm. Nu, aš labai pritariu dėl komunikacijos, bet vėl, aš iš savo pusės tai galiu tik tai pasverti iš finansų pusės. Ir labai galiu pritarti tam, kad didžioji dalis žmonių niekada nedėjo iki bendro sprendimo, žinai, taip, pala, kaip valdom finansus. Tas populiariausias atvejis, kad ten, sakykime, viena pusė yra atsakinga už XYZ, ten, žinai, namas, pavyzdžiui, maistas, kiti ten už visus ten, sakykime, skirtingus pasirinkimus. Ir kad mes turim bendrą biudžetą, aš kartais vis susilaukiu to, kaip čia, požiūrio, kad pala, bendras biudžetas, o ką, jeigu aš uždirbu, žinai, daugiau, arba, sakykime, kaip tik vat, antra pusė uždirba daugiau, aš uždirbu mažiau, čia kažkoks, žinai, nepilnavertiškumo akcentas atsiranda. Aš taip sakau, tai ne, tai jūs, žinai, partnerystėje, ilgalaikis gyvenimas, taip sakant, tikslai kartu į priekį važiuoja. Nu, jeigu taip, tai akcentas, kad valdo turtą, žinai, bendrai, nes realistiškai paėmus, tas bendras turtas yra bendras turtas. Taip, tai ir, vat, ir egzistuoja mintai tam tikri, žinai, kad kartais žmonėm atrodo, va štai jeigu viena šalis uždirba daugiau, tai daugiau ir turto turėtų išsinešti skirybų atveju. Yeah. Nesant iki vedybinės ar povedybinės sarties, ne. Visos pajamos yra bendros. Vienas tuktinis gali uždirbti 1000 eurų, kitas gali uždirbti 20 tūkstančių eurų. Jie tas pajamos gauna bendrai. Yep. Tai yra bendra nuosavybė, nesant sutarties. Ir šioje vietoje, vat, kalbant apie tavo paminėtus aspektus, ar ne, kad vat, štai liktai iki santokos, ar artėjant santokai, ten, žinai, aptarinėti galima, vat, štai kokį ten turtą įgysim ir taip toliau, ten vat, būtų ar nebūtų tai įžeidimas su tuktiniu ir panašiai. Tai, žinai, siekiant apsaugoti šeimą nuo tam tikrų rizikų, nuo tam tikrų projektų ir ateinant link, sakykime, ten kokios ikivedybinės sutarties, tai egzistuoja atvejai, kada iš esmės šalys susitarė dėl kompensacijos. Tai yra priklausančios nuo pragyventų metų skaičiaus. Kad nebūtų taip, jog lygtai viena pusė, na, turėdama ten ikivedybinę ar povedybinę sutartį, ten sukaups milžiniškus turtus, o kita lygtai nesukaups nieko. Tai tokiu atveju, mano ir paties praktikoje, egzistuoja atvejai, kuomet, pavyzdžiui, ikivedybinė ar povedybinė sutartis atsiranda solidi kompensacija, pririšta prie išgyventų metų skaičiaus, pririšta prie kitų aplinkybių ir taip toliau, ir tos kompensacijos patikėk manim yra labai, labai solidžios. Tai va šioje vietoje, jeigu čia atsirastų skeptikų, kurie va sako, kad na, ikivedybinė ar povedybinė sutartis yra vien tik tai blogis ir vien tik tai čia apgaulė, vien tik tai siekis čia kažką, tai kaip sakant, apgauti ir vienam praturtėti, tai yra sprendimo būdų, kaip išlyginti tas svarstyklės. O prie ko dažniausiai pririša? Tiesiog prie išgyventų, sakykime, laikotarpio ir jeigu skirybos inicijuojamos, taip sakant, kitos pusės? Ar... Vėlgi individualūs kliento poreikiai, paprastai tai yra sąlyga priklausanti nuo išgyventų metų skaičiaus, tam tikra suma priklausomai nuo metų. Ir tam tikros sąlygos, aišku, papildomas yra traukiamas, kad na, jeigu visgi nutraukiama santuoka dėl to sutuoktinio kaltės, kuris gali pretenduoti tą kompensaciją, sakykime, dėl neištikimybės, tai kompensacijos jis negauna. Natūralu. Tai va šioje vietoje tai yra labai individualiai žmonių poreikiam pritaikomi atvejai, kad na, visi iš esmės būtų kiek įmanoma ramų, sudarydami tokį sandorį ir nejaustų kažkokių tai arba jaustų kiek įmanoma mažesnius nepatogumus sudarydami tokią sutartį. Paminėjai, kad vienas iš tų mitų, vat, pavyzdžiui, vieno atlyginimas didesnis, kito atlyginimas mažesnis, kaip šitas vat, balansas. Kokie dar mitai dažniausiai pasiekia tave, kad, vat, žinai, nu, sėdi galvoj, nu, paprasta edukacija parodo, kad ne. Mitus, tiesą sakant, mano darbe konsultacijų metu reikia neikti turbūt kiekvieną dieną. Geras. Pradedant pajamų disbalansų, toliau kalbant apie tai, kad
klientai labai dažnai ateina su lūkesčiu, kad jeigu kita pusė yra kalta dėl santuokos iširimo, tai jinai turėtų išeiti nuoga basa po skyrybų. Ir čia aš iš tikrųjų turiu nuvilti turbūt visus ir žiūrovus mūsų, kad kaltė dėl santuokos iširimo turto padalijimui įtakos neturi. Taškas. Iš esmės, kaltas dėl santuokos iširimo sutuoktinis, ką jis gali būti pareigotas padaryti? Jis gali būti pareigotas sumokėti neturtinę žalą kitam ryšim su vat, štai dvasiniais išgyvenimais, ar ne? Dėl neištikimybės, kurios patyrė vat, kitas sutuoktinis. Tai va, jis gali būti įpareigotas teikti išlaikymą sutuoktiniui. Jeigu, sakykime, na, dėl šeimos sutuoktinis prarado galimybės į išsilavinimą, prarado galimybės dirbti, vieną po kito vaikus gimdė, sakykime, ir taip toliau ir panašiai, atsidavė šeimai, o štai kita pusė pasuko į kairę, ar ne? Tai va, išlaikymą galima prisiteisti iš tokio sutuoktinio. Tai va, ir yra dar kitos teisės, kuriuo mes galime naudotis. Bet tai, kad vieno to fakto kaltės kitai šaliai turėtų atitekti mažiau turto, ar daugiau ne. Nu, čia teoriniai povedybinė arba priešvedybinė sutartis galėtų nubrėžti tam tikras ribas, tai, kur apskritai kalties va, tas kabliukas ateina, bet jeigu be šito, tai spėjo neįmanoma. Be šito žiūrint, tai vėlgi, kaip sakyti, dalinasi turtas standartiškai, tai yra 50-50, nebent egzistuoja pagrindai, kada turtas dalyjasi nelygiai. Tai tokie dalykai irgi egzistuoja. Pakalbėkime truputį apie vertybinius popierius. Vis dėlto kanalas visas sukurtas apie investavimą. Taip sakant, ar tenka susidurti tavo praktikoje, kad yra turtas vertybiniais popieriais? Tiesą sakant, kuo toliau, tuo dažniau. Gerai. Kuo toliau, tuo dažniau, nes veikia edukacija. veikia edukacija ir tą tikrai, kaip sakyt, gali Laura ir savo užsidėti šitoje vietoje. Ir ką aš matau, kad egzistuoja ir investicijos į vertybinius popierius, kurie tampa dalybų objektų, tai vat, egzistuoja ir paprastų abu akcijų padalymai, kas irgi natūralu, daug kas įmonės veiklas vykdo ir taip toliau, santuokos metu kūrė įmonės arba įmonių vertė, asmeninių įmonių vertė paauga santuokos metu, tai va čia irgi reikia žinot, kad na, tas įmonės vertės prieaugis, kad ir asmeninės įmonės vertės prieaugis santuokos metu lygiai taip padalinasi. Tai va, bet taip aš sutinku labai dažnai, kad na, atsiranda ir teismen stalo dokumentai apie vertybinių popierių sąskaitos išrašai su atitinkamai visais instrumentais, apie kuriuos tu puikiai žinai ir edukuoji žmonės. Ir liaudis tikrai, kaip sakyt, naudojasi. Po truputį. Kaip šitoje vietoje dalybos dažniausiai? Nes jeigu, sakykime, vertybinių popierių sąskaitą, kur ten investavau į kokį nors vat, ne, paimkim tą patį accumulating ETF, tiesiog periodiškai ilguoju laikotarpiu, yra tam tikra suma, bet ji nėra realizuota suma. Taip. Kaip šitoje vietoje dalybos? Niekas neprivers. Pardavimas ar išpirkamumas? Ne. Teismas neprivers parduoti turto. Aha. Tai yra paprastas turtas, kaip ir sakykim, analogiją galima imti su nekilnojamo turtu. Ne? Turtas va štai yra, jisai turi rinkos vertę šiai dienai, kada va štai vyksta skyrybos. Būtent. Tai yra iš esmės, eina kalba apie tai, kad va, jeigu vertybiniai popieriai atsidarius tavo sąskaitą šiai dienai, jie verti ten, kaip pavyzdys, ar ne 10 tūkstančių eurų, viskas tai yra dalybų objektas. Tai jeigu atitinkamai vienam lieka tos akcijos vertybinių popierių sąskaitoje, kuris tą sąskaitą ir disponuoja, tai kitam yra išmokama analogiško pusės vertės dydžio kompensacija. Tai yra šiuo atveju 5 tūkstančiai eurų. Viskas. Niekas neįpareigoja parduoti ir taip toliau. Tai yra tiesiog vertybiniai popieriai, kurie turi rinkos vertę tai dienai. Vat ir viskas. O teismo pareiga išsiaiškinti ir sudaryti pilną balansą, kiek tokių vertybinių popierių yra, kokia jų yra vertė ir taip toliau. Ir atitinkamai juos paliekant vienai šaliai, o kitai išmokant vertę, įpareigojant išmokėti vertę pinigais. Pusę. O paimam tada, sakykime, tas pačius verslų kūrimus. Paimkim UABus, nes nu, tikriausiai paprasčiausiai, žinais, kur jų akcijų dalis atsiranda tam tikros. Sakai nuo tos, taip sakant, kompanijos augimo perspektyvos tam tikros sumas gaunasi. Tarkim, kompanijos vertė pati pakilo, nors kaip šita vieta gali būti vertinta? Čia paimam žmogų iš šalies, kuris vertina tą turtą? Tai ar jeigu mes turim situaciją, kuomet, jeigu tu kalbi apie situaciją, kuomet įmonė yra įsteigta iki santuokos. Ir santuokos metu. Arba santuokos metu, taip, tai tokiu atveju imamas yra ekspertas, kuris nustato rinkos įmonės vertė. Akcijų rinkos vertę. Jeigu tai yra UABas, UABas turi akcijas, tai tokiu atveju mes ir nustatinėjom įmonės akcijų rinkos vertę. Tam yra ekspertai ir jie tą akcijų rinkos vertę nustato pagal finansinės atskaitomybės dokumentus, pagal įmonės prekės ženklą, pagal sudarytas sutartis ir pagal visą kitą eilę
eilė aplinkybių ir tam yra iš tikrųjų specialios žinios reikalingos ir atitinkamai ta vertė yra nustatoma. Ir jau paliekama ta įmonė paprastai padalyjama tiksliau keliais būdais, tai arba sutuoktiniam pusiau akcijų paketas ar ne, 51-49, 50-50 padalymo teismai paprastai vengia, nes tai užprogramuoja konfliktus, nesuprantam, arba akcijų paketas visas lieka vienam iš sutuoktinių ir jisai kompensuoja pusę šitos sumos pinigais kitai pusiai. Va štai viskas. Pakalbam truputį iš to, žinai, profesionalaus skirybų advokato ir investuotojo požiūrio į žmonės, kurie, sakykime, galvoja apie vedybas ten 2-3 metų bėgę. Nu, neužilgo planuoju tikėtinę tuos žingsnius daryti. Ką manai reikėtų apsitarti ar apgalvoti su antra puse arba tam tikras diskusijas galbūt bent jau pradėti? Nu, privalomai per stiprus žmogus, bet per stiprus žodis, bet iš tavo požiūrio, taip sakant, kad reikėtų užkabinti bent požiūrį išsiaiškinti, taip sakant, iš šitos pusės. Jo, tai šiuo nesikartosiu turbūt apie tą dalį, kur aš kaip skirybų advokatas esu pilnai įsitikinęs, kad komunikacija tarp klientų turi būti ypatingai didelė visais klausimais, leidžiančiais būti, finansus, vaikus ir taip toliau ir panašiai, ypatingai prieš. Ir žinai, netgi pats kartais pusiau rimtai, pusiau jaukais pasakau, kad žinai, kaip kartais žmonės eina į tam tikrus kursus iki santokos, tai taip turbūt na, turėtų turėti rekomendaciją apsilankyti ir pas skirybų advokatą, tam, kad sužinoti, kas laukia, kam ruoštis galbūt ir taip toliau. Bet dabar kalbant konkrečiai, ar ne, tai iš esmės, na, jau toje stadijoje reikėtų išsiaiškinti viens kito lūkesčius, rizikas tam tikras, dėl, vat, kad ir sakykime, tų pačių finansų, ar ne, kiek linkus yra kita pusė rizikuoti, kiek linkus yra kita pusė, nežinau, kurti pakankamai rizikingus verslus, investuoti kažkur tais ir taip toliau ir panašiai. Kiek galbūt yra kažkokių tai projektų nekilnojamo turto, ar ne, kuriuos ketina vystyti, įkeitinėti bankams turto, ar ne, prisiimti didžiulius įsipareigojimus tiesiogiai ar per įmonės tam tikras ir panašiai ir panašiai. Ir tai yra, na, tos indikacijos, kada turbūt reikėtų, kada tema pokalbių iš tikrųjų turėtų atsirasti apie tas pačias vedybinės ar povedybinės sutartys. Iki vedybinės šiuo atveju, nes iki santokos. Tai va, nes vėlgi, žinant tai, kad kita pusė liktai rizikuoja, tai gerai, jeigu viskas gerai, ar ne? Labai dažnai mes kažkaip, nežinau, ką aš matau klientų tarpę, labai dažnai pasitikim situaciją, labai dažnai pasitikim kitą pusę. Yep. Kad va štai, jeigu iki šiol buvo viskas ok, bus ir tai ok bus ir ateity, ar ne? Arba jeigu lygiai taip pat dabar ten kažkoks tai, sakykime, vienoks ar kitoks augimas akcijų rinkoje, ar ne? Nu, tai ir ateity bus viskas taip pat. Tai tik toks klaidingas požiūris, bet na, kartais regimas yra tas dalykas. Ir va štai tokie aspektai turi būti indikatoriai žmonėm kalbėtis. Kalbėtis, tartis galbūt dėl tos pačios iki vedybinės sutarties, dėl kitų galbūt saugiklių ir taip toliau, kad maža ką, jeigu kartais na, bus bėda šeimoje ar bus bėda su vieno iš sutuoktinių veikla, investicijomis, finansais ir prisimtomis rizikomis ir įsipareigojimais, tai kad kita pusė ir vaikai būtų saugus, ramus ir visaip kaip apsaugoti. Tai va, tai čia reikėtų tų dalykus įsiaiškinti. Ypatingai vėlgi, aš jau nekalbu apie atvejus, kada ateina pas mane klientai ir kalba, aš jau žinau, kad sako vyras iki santokos lošė. Lošė arba rizikingai investavo, arba ėmė greitosius kreditus. Ir va štai tada tu jau nebegali laiko atsukti atgal, ne? Tai kristum pagalio pasidėtų. Šiaip vietu ar ne, bet na, žmogus, kuris eina į santoką lygtai su žmogumi, kuris potencialiai linkęs lošti, linkęs rizikuoti, linkęs prisimti greitosius kreditus, tai nuo ko pradėjom pokalbį, tai galim ir grįžti. Ta prasme, tai visas tas bėdas savo jis gali parnešti į šeimą. Taip. Žinai, sveiko, sąmoningo proto sprendimai. Bet dažniausiai tuo metu reikia iš emocijų spręsti, nu, nereikia. Dažniausiai sprendžiam iš emocijų. Na, žinai, čia šioje vietoje vėlgi, kaip sakant, na, paprastas pavyzdys, mes neperkam automobilio, nežinodami, kiek jisai durų turi. Arba, žinai, koks jo variklis. Arba kokia rida. Tai va, jo. Tai čia lygiai taip pat. Kai tu eini į santuką su žmogumi, tai būk mielas, pasidomėk, išsiaiškink tam tikrus dalykus, jo požiūrį ir taip toliau ir panašiai. Nes tai yra labai svarbu. Tai yra kraštutinai svarbus dalykai, kuriuos lygtai reikia išsiaiškinti. Paimkime neilgą istoriją atgal, kai turėjom lockdowną, nu, pandemijos visą laikotarpį. Man girdėjau gandų ir galbūt galėsi patvirtinti arba kaip tik paneigti, kad po
sakykime, uždarimo į tą pačią erdvę, labai didelis kiekis santokų, sakykime, pradėjo procesus skirybų. Tikriausiai vis tiek per savo perspektyvą gali vertinti šitoje vietoje, kaip manai, yra tiesos, nėra tiesos? Galiu pasakyti iš savo, grinai, praktikos prizmės, klientus, kurie kreipėsi pas mane būtent pandemijos laikotarpiu, nepastebėjau itin ryškios tokios tendencijos, tai kad vat štai lygtai žmonėms užsidarius jau tada buvo prieita prie sprendimo, bet dalis klientų, tam tikras procentas, kad ir nedidelis jisai buvo. Buvo toksai, kad vėlgi pajaučiau ir pats, pasakė tie patys ir klientai, vat štai, kad jau iš jų ir lūpų buvo aišku tas dalykas, kad sako, na vat, iki šiol lygtai retai kada susitikdavom, ryte išvažiuoju į darbą, nuvežiu vaikus prieš tai į mokyklą, vakare grįžti, čia valgyšia visą kitą ir taip toliau. Ir va štai užsidarom, kaip sakant, ir va štai tada lygtai paaiškėja, kad tie konfliktai padažnėja, tie konfliktai paaštrėja, problemos, kurios na, liko neįspręstos anksčiau, tai va štai dabar jos ateina su gniūžtės efektu. Jo. Ir va štai tada parėda toks labai didelis kamuolys. Ir nėra kur dėtis, į darbą neišvažiuosi. Ja, tai vat šioje vietoje, kaip sakant, taip, buvo dalis klientų, kurie tiesiog susidūrė su, kaip aš sakau, objektyvė realybė. Tai vat ir turėjo ją priimti, o jinai nebuvo tokia labai jau saldi. Kai kuriems ir tai atvedė prie skirybų slenkščio arba padėjo galutinius taškus ant jį. Mhm. Paimkime truputį investavimo prizmę, nes mane visą laiką domina, žinai, pinigų įdarbinimas. Kaip manai, koks būtų efektyviausias žingsnis, kai žmonės pradeda kaupti kapitalą ir mes kalbėkim dar mažom sumom, bet tarkim jau vedyboje, ar tai turėtų, nu, iš mano praktikos labai dažnai susiduriu, kad tu rūpinkis finansais, man vienodai šiečia. Ir čia nebūtinai netgi tik viena pusė, nebūtinai, tu sakykime, tik vyrai arba nebūtinai tik tai moteris. Statistiškai, iš mano patirties, vyrai dažniausiai apsiema šitą vietą, bet statistika rodo šiaip, kad moteris kartais geriau sprendimus priema investavime. Tai čia irgi toks, žinai. Kaip manai, kaip būtų efektyviausia daryti tuos pirmus žingsnius, kai dar sumos lyginamai mažos, kai patirties, sakykime, investavime mažai, kai pradedam nuo kartais labai patikimų įrankių, kartais labai nepatikimų įrankių, nes pamatom labai didelius procentus kokius nors per paskutinius metus ir tiesiog šokam ir viskas. Ar čia komunikacija, bendravimas? Tai tas pats dalykas, vienas dalykas, kad taip, tai yra komunikacija. Antras dalykas, kaip ir pats puikiai supranti, tai turbūt nepriėmimas sprendimų vienam pačiam, jeigu tu nesupranti, jeigu tu nesidomėjai iki tol apie tai ir taip toliau, tai yra specialistai, kurie su tuo dirba, kurie teikia konsultacijas ir panašiai apie finansus, kalbu ar ne, o jau kaip jau tas teisės ir pareigas sutuoktiniai pasiskirstys ar ne, ar kažkuris tai iš jų bus atsakingas už finansus, ar jie abudu vienodai ar ne, domėsis, abudu vienodai atsidarys vertybinių popierių sąskaitas atskiras, abudu priiminės sprendimus, kaip valdyti jas ir taip toliau ir panašiai, tai yra kiekvienos šalies, kiekvienos šeimos būtis. Ir netgi vėlgi, pasakysiu tokį dalyką, kad netgi skirybų byloje, ar ne, teismas aiškinasi tokius dalykus, koksgi buvo teisų ir pareigų pasiskirstymas šeimoje. Kas buvo atsakingas už finansus, kas buvo atsakingas už buitį daugiau, kas buvo atsakingas galbūt už pajamų atnešimą į šeimą, didesnė dalim ar ne, ar abu ar ne abu, ar kažkur tai pusė daugiau, ar mažiau, ar taip toliau. Šitie dalykai yra aiškinamiesi. Ar ne, tai na, tokio bendro patarimo, ar ne, kaip geriausia būtų. Labai individualu šitoje vietoje. Nu, aš vis laiką kažkaip tokio požiūrio, kad tu negali palikti antros pusės visiškai ant ledo. Nu, sakykime, vieni nori labiau domėtis tam tikrą sferą, kiti mažiau. Tai dėl, kadangi mane labai domina finansai, tai aš vis laiką sėdžiu toj pozicijai, kur, žinai, aš statau save, kad būčiau tas, kur domėsis. Bet aš vis laiką išmokinu, pavyzdžiui, mano žmona puikiai moka irgi investuoti, supranta dividendines akcijas, moka kursus praėjus, taip toliau. Ir idėja yra labai paprasta, kad jeigu trūk, man kažkas ten nutiktų ir nesvarbu, čia, žinai, dabar už 10 metų, už 50 metų, kažkuriuo momentu kapitalą vis tiek tikėtina netgi statistiškai, reikės prižiūrėti antrai pusiai. Ir čia atsiranda, nu, taip, gali pasitikėti, kad kažkas pakonsultuos teisingai, nu, bet mes turim labai daug scenarijų, kad jeigu neturi žinių, kartais ir konsultacijos nebūtinai labai efektyvios būna. Na, tai šitoje vietoje iš tikrųjų yra svarbus tie dalykai, kad na ir kita pusė bent kažkiek turėtų pradmenis, būtų pasidomėjusi, žinotų ir būtų in, kaip sakant, tam visam reikale ir taip toliau. Bet vėlgi tai, kad, žinai, net jeigu vienas iš esmės investuoja, o kitas visiškai neinvestuoja ir nesidomi,
Tai kalbant iš skirybų bylų perspektyvos, tai na, tai, ką kita pusė sukaups, nesant tos vedybinės sutarties, tai dalinsis ir bus abiejų. Tai tokio dalyko, kaip na, palikimas ant ledo kitos pusės, na, iš principo nebus, jeigu iki vedybinės ar povedybinės sutarties nebus. Tai, va, tai toj vietoj, na, vėlgi, kaip sakyt, čia, kaip sakant, individualus receptas kiekvienai šeimai turbūt yra kiekvienos šeimos dalykas, tai kaip jie organizuosis tą dalyką ir panašiai. Super. Gerai, Dainiau, aš kaip ir pasibaigė klausimų iš mano pusės, vienintelis tikriausiai paskutinis, paminėjom puslapį, kur tikrai žmonės gali nukeliauti, pasižiūrėti, netgi anonimiškai pasižiūrėti, taip sakant, niekur nereikės laikinti. Tai šitą nuorodą tikriausiai pagrinde paliksim, ar yra kažkur kitur, kur žmonės galėtų tave, sakykime, pagauti, pamatyti, susisiekti, ar kažkokios specifinės nuorodos, kurias reikėtų palikti aprašyme? Yra tinklapis www.židanavičius.lt. Pagal vardą pavardę Dainius Židanavičius mane gali atrasti žiūrovai tiek Facebook'e, tiek Instagram'e. Facebook'e lygiai taip pat yra ir skirybų advokato paskyra atskira, tai tikrai mane surasti yra labai labai lengva. Kai Facebook'e laikint pradėsi, tai iš karto antrą pusę kažkas šeitą. Rizika atsiranda ir jau per savo asmenę patirtį va štai ir pasisakė, ar ne? Nu, susitikimas su manim, kaip sakant, jau toks buvo pirmas toks. Ramu, taip sakant, žinai. Kai komunikuoji, taip sakant, man rodo, šita vieta yra mėgsta. Čia yra svarbiausia. Tai super, ačiū tau, kad sutikai pabendrauti. Žiūrovams priminsiu, kad jeigu kils kokių klausimų, tai tikrai drąsiai palikit komentarus. Aš įkalbėsiu tikėtina atsakyti arba užvesti bent jau ant kelių jūs. O šiaip, ačiū tau tuomet ir iki kito kartą. Emilia, ačiū tau už kvietimą, o žiūrovams sėkmės ir geros komunikacijos su antrom pusėm.